Sveiki visi, laukiam visus Zarasose rūpiučio antrą trečią dieną. Galapagai, ready to rock the house. Sveiki bičiuliai, kviečiame į Galapagų festivalį 2013, kur pirmą kartą išstos grupė Antis su nauja programa Baisiai džiugu. Tikiuosi, kad jums taip ir bus šiandien festivalį. Iki. Naktim nemiegu ir griebė nervas. Grasina zombiai, skaudžiai kasa.